O, tai mes jau gyvai, tai sveikas gyvas Aurimai. Labas, Žilvinai. Tai džiugu, kad radai laiko prisijungti ir padarysiu šitą podcastą. Žinai, man toksai baltas pavydas, aš jau tau sakiau, ko mes jungiamės, kad tavo kamera geresnė ir geriau, vaizdas ženkliai geriau atrodo. Ačiū labai. Jo, bet kitą kartą tiesiog nepatingėsiu pasijungti, pats turi puikią kamerą. Žiūrėk, vienas iš tavo aprašymų esančių tokių dalykų, kas yra parašyta, kad esi ekstremalaus sporto mėgėjas, entuziastas. Žinau, kad esi bėgikas, na, tikrai nemažai nubėgęs, už mane gerokai daugiau. Ką esi ekstremaliausio nuveikęs, kas liečia tavo ekstrim visą gyvenimą? Gal aš nesu toks jau labai ekstremalus, žinai, kur esu būtinai ekstremaliausius dalykus reikia išbandyti. Aš taip turiu norą vieną, turiu, žinai, norą išbandyti tą voverės kostymą. Nu, ne taip paprasta išbandyti, nes ten reikia ganėtinai daug treningo padaryti. Nu, turbūt pats skydaivinimas yra visgi ganėtinai ekstremalu ir man tai buvo tikrai jau toks aštrus pojūtis. Slidinėti mėgstu. Bandės, ne? Tavo smė, kad laisvą kritimą, omeni, kad su parašiutu, kaip sako, iš parašiuto šokės, ne? Iš parašiuto, jo, esu bandęs. Ir tikrai, nu, man tai buvo labai faina. Ir kažkaip dabar galvoju, kad taip ir nepakartau tos patirties, nors manau, kad prieisiu prie to dėl to, kad aš noriu visgi įlysti į tavo vyrės kostiumą ir tam man reikės daug skydaivų iš tikrųjų padaryti prieš tai. Toks čia, žinai, klausimas, kada pradėti, kada jau, nu, va, tas etapas, kada jaučiuosi pasiruošęs. Slidinėti mėgstu, sakau, labai ekstremaliai ir pakankamai ekstremaliai, kad nusisukau koją per paskutinį slidinėjimą. Jau tokio atraso, tai dabar biškį darau pauzę. Slidės ar snowboardas? Slidės. Ok. Žinau, kad tau nelabai patinka šitas. Ne, man tai, aš tiesiog nebandė, žinai, aš, žinai, man nėra, kad slidės nepatiktų, man tiesiog, man žavu žiūrėti, kaip hebra susilidėm, ta, takim, ten tuose pačiuose snow parkuose, realiai ten daro triukus tokius, kur ten tuose, wow. Bet tai su snowboardais tiek taip pat, aš manau, kad ten galima visokį bairį pridaryti. Nu, bet čia kaip su viskuo, žinai, reikia tam laiko ir nemažai įdėti pastangų, kad gautųsi tie bairiai. Gerai, dar viena tema, dar prieš lenant visas audio knygas, tai mes kaip buvom susitikę, tu minėjai, kad išsitrynei Facebooką ir Instagramą. Aš taip sakiau. Tu taip sakėjai. Bet tu telefone irgi sakė, kad neberendi juos. Telefone, kad išsitrynei, na? Ne, aš buvau užsiblokavęs, bet net telefone, o kompe buvau užsiblokavęs. A, užsiblokavęs, okei, aš suprantu, kad išsitrynei. Nu, esmė ta, kad tu reiškia, kur klausimas yra, kad tu riboji stipriai laiką, kaip suprantu, ar bent jau tuo etapu riboji savo laiką socialiniuose tinkluose. Mhm. Okay. Gali truputėlį papasakot, kodėl čia eksperimentas, kur kampas? Gal ne eksperimentas, iš tikrųjų tai tiesiog tas suvokimas ir aš manau, kad turbūt Lietuvoje nemažai kas jau bus pasižiūrėję ir social dilemą, kur apie, nu, pasakai, sakykim, kaip tie tinklai mūsų įtraukia. Ir tiesiog esminis suvokimas yra, kad mes patys sąmoningai, net ir sąmoningai, sunkiai galim valdyti impulsą, brausinti, scrollinti ir taip toliau. Ir netgi tas pats Pinteresto vadovas, CEO, kuris dieną praleidžia ten belenkiek valandų dirbdamas prie to, kad kurti visus tos algoritmus, kurie skatina mus kuo ilgiau neatsitraukti nuo tų įrankių, paskui grįžta namo ir dar 4 valandas scrollina, pats suprasdamas, kad jį lygiai taip pat veikia tas algoritmas ir jisai lygiai taip pat negali tam atsispirti. Tai, nu, come on, supranti, kad tiesiog reikia forsuoti tą tiesiog tokiom griežtom priemonėm, kur, pavyzdžiui, aš kompe, kadangi biškė toks hakeris esu, aš tiesiog užsiblokuoju taip, kad man tas užsiblokavimas paskui labai ilgai užtrunka. Ir, žinai, su Facebooku, pavyzdžiui, dažniausiai būna kaip, kad tu nori, tai yra taip impulsyvu, kad jeigu tai nesuveikia iš karto, tada kažkas įsijungia protį ir tu galvoji, palauk, ko aš ten iš tikrųjų dabar ėjau. Ir dažniausiai tai yra tiesiog dėl to, kad tu tuo metu bijoji priimti sprendimą, sudvėjoji, ką čia dabar toliau daryti, tiesiog vat, kažkokioj tokioj tuščioj vietoj pasilikai ir ką daryti, impulsas Facebook'ą įsijungi, žinai, arba Instagram'ą įsijungi. Ir jeigu tu įsijungi ir jis neveikia, ir tada tu susimastai, o, ne, tai ką aš dabar darau?
kitaip tariant, gavosi toksai kaip fire, toksai minčių firewallas, kada tu tiesiog turi pasipriešinimą tam tikrą, atsiriam ir galvoju, aha, permastau, da, ok, gal kažką tai kitą nuveiksiu. Seniai tą turi padaręs tokį apribojimą savęs nuo tų soc tinklų? Aš tai periodiškai pasidarau ir vėl išjungiu. Toks labiausiai priklauso nuo to, kiek sunki problema yra, su kuria šiuo metu dirbu. Nes kuo sunkesnė, tuo tas pasipriešinimas vidinis yra didesnis ir tada reikia tos didesnės koncentracijos. Ir bent jau pas mane, kaip yra vis tiek, kadangi darbas yra toks, kur labai daug įvairovės yra. Nu, turiu omeny daug bendravimo su žmonėm, daug tokio, daug skambučių susirašinėjimų, tai negaliu aš paimti, žinai, ir visą dieną taip atsiriboti nuo to. Tai aš ką darau, aš paprastai skirstau, nu, realiai dieną į dvi dalis, į pirmą dienos dalį, kai aš dirbu fokusuotą darbą, tai yra reikalaujantį didesnį įsitraukimo ir tam aš tada naudoju ir Do Not Disturb režimą tiek telefone, tiek kompe, kai aš tiesiog atsijungiu ir tuo metu, na, pavyzdžiui, naujienlaiškį parašyti, man užtrunka 2-3 valandas tokio fokusuoto laiko ir aš tiesiog tuo metu atsijungiu visiškai, ten pasidarau prieš tai researchą kažkokį, atsijungiu ir tada dirbu prie tos problemos ir tuo metu aš nenoriu nei, taip sakant, nei turėti galimybę lengvai įeiti į kažkokį Facebook ar Instagramą, nei ten lysti. Ok, šiaip neblogas tipsas ir tiems, kas irgi laiko planavimu domisi, kad štai paimti atsijungti soc tinklus ir susifokusuoti tam tikrą užduotį, na ir viskas juda kur kas greičiau. Ok, tai šiaip smagus dalykas, kad kaip ir sakai, kad Lietuvoj ir pasaulyje matyti daugiau žmonių yra, kas pradeda taip sąmoningai žiūrėti tą soc tinklų reikalą ir taip atsargiau. Nes aš irgi pastebėjau, kad iš telefono išsitrynu tos dalykus, bet net ir išsitrynus, kai reiškia, kai reikia nueiti iki kompo, įsijungti, tai jau taip tikrai turi pagalvoti, ar nori tą padaryti, reiškia, tą Facebook įsijungti. Bet kai dirbi kažką, tai labai blogai, kada dalis susirašinėjimų yra Messenger'i. Tai, greit nuklysta. Neišėna taip paprastai pasakyti žmonėm, kad tu man rašyk elektroniniu paštu, arba tu man skambi. Tai tikrai. Ir aš dar norėjau tiesiog vieną dalyką pridurti prie to, vat, dienos suskirstimo, žinai, į dvi dalis, kai tu skirstai, tarkim, fokusuotą ir nefokusuotą darbą. Tai aš ką pastebėjau, yra labai toks įdomus efektas, kad kai tu pradedi dirbti prie tos, sakykim, problemos ir įsitrauki ją, tai pasidaro labai įdomu. Nu, jeigu, žinai, esi susipažinęs su Csikszentmihalyi srauto teorija, tai kas gaunasi, kad tu labai įsitrauki tą darbą, kurį darai. Nu, ta pavyzdžiui, nežinau, webinarą, tarkim, tu rašai, arba nu, kad ir tą patį naujieną iškirašai, tu įsitrauki ir tau pasidaro labai įdomu. Ir ypač, jeigu tas darbas trunka, na, ne 2 valandas, o realiai, tarkim, savaitę padaryti, 2 savaitės, galbūt tai yra metų projektas, prie kurio tu reguliariai grįžti, tai taip įdomu, žinai, kad tau tai pradeda taip patikti, kad tu nori ir toliau tai daryti. Bet aš būtent dėl to turiu ir tokį, nu, griežtą apribojimą, kiek laiko aš tą galiu daryti, nes tada pradeda nukentėti, va, tie visi skambučiai, susirašinėjimai, žinai, nu, tokie maži darbeliai, kuriuos vis tiek reikia padaryti. Ir tu pradedi, tipo, nu, davai dar pusvalandį, ir tu pradedi, kad jau 4 valandas, o tu, žinai, neatsakai jokius skambučius, praleidi visą žinutės ir nereaguoji į mailą, žinai, netikrinai, tai toliau. Tai va, reikia irgi iš toj vietoj į abi pusės disciplinuoti. Ta prasme, tai turi būti balansas, nes ir vienas, ir kitas yra labai įtraukintis. Man, iš tikrųjų, ta tema, jeigu dar truputėlį pašnekant, tai labiausiai, tikriausiai, kaip čia pasakyti, pagelbėjus techniką, vat, kas liečia efektyvumą, tokį produktyvumą, padaryti dalykus, tai ta pomodoro technika. Na, intervalinis tas darbas, 20 minučių dirbi, 5 laisvos, vėl 20 minučių dirbi. Tai, bet ten principas tai tas pats, iš tikrųjų, koncentruojasi vieną užduotį vienu metu ir nesiblaškai per skirtingus. Tik žinai klausimas, ką tu veiki per tas 5 minutes? Kaip kada? Tausme, gerai, dabar tai realiai apeinu ratą, manį, kad aplink namus, aplink čia dar kažką, tai pasivaikštinėjai tiesiog, žinai, aš neinu į garažą, pasidžiaugti savo džiaugsmais, žinai, motociklus pakrapštyti, nu, juokias iš manęs žmona, bet, nu, taip veikia man, žinai, manį, kažkas gal kažką kitą veikia, nežinau. Jo, bet iš principo taip, tiesiog daug kas būna, žinai, aš pastebiu, kad per tas 5 minutes tada eina į Facebooką ir dar kažką ir tai įtraukia ir galiausiai tas 5 minutės tampa 25 minutėm. Tai, bet jo, jeigu tai intervalais dirbi ir dirbi prie tam tikros problemos, žinai, tai tu, bet vis tiek tu turi, kaip čia pasakyti, įsisprausti save į tam tikrą laiko tarpą, nes, nu, pavyzdžiui, jeigu tau reikia skambučius padaryti, ne, nu, tai jau nėra nei vienas pilnas tas pomodoro intervalas, taip. Toks keistas, tai tu galbūt nebent aišku gali skirti, okay, dabar kitos 25 minutės bus skambučiams skirtos.
Aš manau, kad bent jau mano praktikų nėra taip, kad grįžruosi grinai prie 20 minučių to intervalo darbui, nes kai kurio, kaip ir tau, kai kurie darbai tiesiog ilgiau užtrunka ir omenytų, nes nenori daryti 5 minučių pertraukos, nes tau nereikia. Bet manau, esminė vieta yra, kad tiesiog turėti tą, nu, kaip sakyt, intervališkumą, turėti pertraukas ir nesistengti, bet gal kertinis dalykas laiko planavimo, nesistengti vienu metu daryti kelių darbų. Ten ir vieną mailą atrašysiu, dar ten kažką tai čia naujienlaiškį sukursiu, ar kas ten bebūtų. Nu, tada visiškai išlėkė iš to. Bet mes nukrypom. Tikrai multitaskingo režimas, aš nežinau. Nu, tai yra tam tikrų, bent jau man, tam tikrų laikų dienoje, kai aš nu, vis tiek nori, nenori kažkiek multitaskinu. Ten kažkam greit žinutę parašau, tada grįžtu prie e-mailo, tada kažkokį skambutį, bet tiesiog tu negali nu, į kažkokį, prie kažkokios rimtos problemos dirbti. Be abejo. Ok, šiandien norėjau su tam, kadangi tu esi nu, audio knygų, kaip čia pasakyti, mano galva, ta žmogus, kuris į Lietuvą iš esmės atnešė audio knygas, beje, prieš audioteką, ar buvo kažkas tai, kad būtų audio knygų kažkoks servisas? Kaip serviso tai tikrai nebuvo, bet buvo keletą išleista audio knygų, buvo berods 3 Brian Tracy audio knygos išleistos tobulėjimo projektų ir buvo dvi augrimo išleistos, tai yra vienuolis... Kuris per Ferrari? Per Ferrari, jo, ir man atrodo Donaldo Trumpo, kažkas ten biografija buvo išleista, bet kompaktų pavidalė ir vieno ir kito atveju buvo CD. Ai, teisingai, anksčiau dar egzistavo kompaktai. Taip, buvo kuris, man atrodo, netgi išleistas pavidalų. Algirdo Karaliaus berods dar buvo kažkas apie greiti pinigai ar kažkas tokio. Taip, tiesą sakant, visos tos audio knygos dabar yra ir audiotekoje. Ir Algirdo Karaliaus, teisingai. Pietario kompaktą netgi turiu tavo sėkmės medžioklę. Taip. Va. Ok, jo, iš tikrųjų, velnės, buvo kompaktai, kaip pagalvoji. Žinok, vis dar yra. Aš esu važinėjęs po kelias šalis, dabar galvoju, kuriuose Lenkijoje esu matęs degalinėse vis dar gali įsigyti CD, Skandinavijos kai kuriuose šalyse yra vis dar CD degalinėse, tu gali įsigyti ir tokį, žinai, poką įsigyti ir ten yra 10 faktų, kuriuose audio formatu yra surašyti, tarkim, audio knyga viena. Kosmosas. Su tokia dėdė sėdi į mašiną ir kaišai. Aš manau, kad prieš porą metų ieškojau nusipirti kompaktų, nes norėjau tiesiog mašinai paklausyti na, kažką, tai žinai. Ir problema, iš tikrųjų, anksčiau, kai būdavo tos tamstabras parduotuvės, kur būdavo kompaktų, dabar šis problema, nelabai ir grasi jų. Įrašomų, ar tiesiog... Ne, tiesiog normalių, gerų, kokybiškų kompaktų. Tiesiog, kad gera aparatūra galėtum paklausyti tą kokybišką muziką. Ai, taip. Žiūrėjau, tas labai dingęs, sakyčiau, yra. Na, aš dabar grįžau, kad pamėtų. Klausau plokštelių namuose. Tai jau čia yra high-endas. Čia reikia domėtis. Ja. Bet nustebau, kiek daug atlikėjo jau leidžia savo CD, albumus į vinilinius išleidžia. Ir tai jiem netgi yra tam tikra šventė, žinai, išleista. Tikriausiai vienintelis dalykas, ką esu klausęs kaip vinilą, tai buvo tam tikra audio knyga, tai yra Keistorių teatro, pasakos, tenais mėlynas autobusiukas ir panašiai. Tai vat, jo, vienintelė mano patirtis su vinilais. O klausyk, kalbant apie audio knygas, iš kur iš viso ta mintis tokia, realiai garsint audio knygas ir pardavinėti jas per tą platformą, audioteką, appsas ir visą kitą, iš kur pastatas iš viso atsirado ta mintis, kaip gimė idėja? Gimė nuo to, kad aš pats pradėjau klausyti. Tiesiog, man tai buvo gyvenimą keičiantis įvykis audio knygos. Tiesiog aš turbūt taip jau sutapo, kad tuo metu, kai aš atradau audio knygas, aš atradau ir saviugdą. Bet saviugdą turi meni tą tokį grinai asmenybės tobulėjimą. Nes saviugdą plačiai prasme man buvo visą gyvenimą, aš tarkim net ir mano... Na, pirmoji ta specialybė yra duomenų bazių optimizavimas ir tai irgi atėjo per saviugdą. Tai yra viso to aš mokiausi iš knygų, tiesiog nesu nei baigęs kažką, tai tiesiog nusipirkdau knygas. Iš pradžio susirasdavau jas ten tuo metu Pirate Bay ar kažkur, net būdavo dar, net nebūdavo galimybės per Amazoną užsisakyti Lietuvą, nes Lietuva būdavo sukčių šalis, nes, nu, tipo, su kreditiniam kortelėm ten pastoja prisipirdavo ir negalėdavo į Lietuvą užsisakyti, tai, na, tekdavo ten ieškoti piratinėse visokiose svetainėse. Ir jo, didžioji ta dalis mokymosi saviugdos kompiuterinių dalykų atėjo būtent per knygas, bet tuo metu, kai man gimė sūnus, aš pradėjau klausyti būtent asmenybės tobulėjimo knygų.
tai yra... Kas tai buvo? Pirma knyga buvo Leo Babata, The Power of Less. Tai yra knyga apie minimalizmą. Ir nežinau, kaip ten taip atsitiko, kad ta knyga būtent atsidūrė mano gyvenime, bet jinai buvo, nu, būtent tai, ko man tuo metu reikėjo. Na, toks elementarus pavyzdys, aš kurį labai gerai atsimenu. Mes, kai buvo vaikas, ten jam kokie, nežinau, 5-6 mėnesiai, ir mes turėjom tokią problemą, kad tipo kambarį visur būdavo jo žaislai, jo teritorija. Ir vaikas, ta prasme, jis pasimesdavo, jis eina prie vieno žaislo, eina prie kito žaislo, eina prie trečio, ir nu toks, tu matai, kad vaikas panikui. Ir mes, nu, tiesiog paklausę tos knygos, sugalvojom tokią paprastą taisyklę įsivesti, kad, nu, tipo, kambarį bus tiek žaislų, kiek telpa į tokią, va, daugmaž dydžio dėžutę. Visi kiti iškeliauja. Ir mes, tipo, susidedam į dėžutę, žinai, atsinešam, ir viskas, tu gali žaisti. Ir jam, nu, tiesiog matėsi, kaip atėjo tokia visiškai ramybė. O, čia, žinai, yra mano žaisliukas, su jais pažaidžiu, jeigu noriu kažko, vadinasi, kažko turiu atsisakyti. Ir čia, žinai, lygiai taip pat gyvenime, nu, tu, ta prasme, negali apsimti begalės darbų, ir tu tiesiog turi nuspręsti, žinai, ko, na, ko tu, pavyzdžiui, nedaryti. Kiekvieną kartą, kai tu pasiimi kažką naujo daryti, tu turi kažkam kitam pasakyti ne. Nors mes dažnai turim tokią iliuziją, kad ai, dar ir to apsimsiu, bet iš tikrųjų, jeigu, tipo, tu sakai taip tam dalykui, tai klausimas visada turi būti, o kam aš ne, sakau. Tai vat man, žinai, kažkaip tokį vėją įputė šitą knygą, ir iš tiesų labai labai daug pokyčių prasidėjo nuo to. Nu ir po to sekė, žinai, dar viena knyga, aš jau dabar neatsiminsiu kokia, bet ten be abejo buvo visa klasika Dale Carnegie'o kaip įsigyti draugų ir daryti įtaką žmonėms, kurie, nu, man atrodo, viena geriausių lyderystės, tokios asmeninės, ypatingai lyderystės knygų, ir santykių su žmonėmis įtakos knygų buvo be abejo ir Napoleono Hillo Mąstyk ir būk turtingas, ir dar viena knyga, tai buvo šito Covey'o 7 efektyviai veikiančių žmonių įpročiai, kurie irgi visiškai nunešė stogą ir, nu, tokį, žinai, praplėtė vaizdą apie tai, kas yra lyderystė, kas asmeninė lyderystė, tarp asmeninė lyderystė, kaip, žinai, su savim susitvarkyti, ir kad iš pradžių tu turi su savim išmokti dirbti, kad paskui galėtum su kitais žmonėmis, žinai, efektyviai kaip lyderis veikti. Tai tokių daug atradimų atėjo, ir tiesiog, žinai, per 3 metus nuo to, kai aš pradėjau klausyti audio knygų, o klausydavau dažniausiai arba ten stumdamas vaiką vežmėlėje, arba ten vėliau atradau, kad o geras, dar ir mašiną, žinai, gali paklausyti, paskui prasidėjo sportas, tai gali dar ir bėgiodamas klausyti, bet tiesiog per tuos 3 metus labai labai daug pokyčių vyko mano gyvenime, ir, na, gerąją prasme pokyčių. Ir tada aš net nepagalvojau, tada aš pradėjau rašyti. Tiesiog pradėjau, sukūriau tinklaraštį, audio knygos LT, kuriame... Jis, na, beje, tebėra, teisingai aš? Nes aš saudau, kad čia yra tas pats, ne kad pasižiūrėjus, bet aš suprantu, kad audio knygos LT yra tiesiog, va, tinklaraštis apie taip. Audio knygas, ir pat audio teka yra kaip, na, okei, okay, tai reiškia, pirmas projektas gavosi audio knygos LT. Jo, pirmas, ir tai buvo tiesiog... Tuo metu, kai aš pradėjau rašyti, galvojau, kaip geras aš noriu labai pasidalinti visom tom knygom, kurias aš, na, ne tai pačiom knygom, bet tai, ką aš atrandu tose knygose. Ir pirmieji įrašai būtent buvo tiesiog, va, klausiau tokią knygą, ten atradu tą ir tą, ir mano toks buvo noras tokiu būdu išmokti ir vieną vertus dalytis, kitą vertus išmokti rašyti, kas irgi yra, žinai, atskira disciplina, kuri man asmeniškai labai įdomi, ir linkiu daugam iš tikrųjų to pramokti, nes tai yra nereali patirtis išmokti žodžius paversti į, na, sakykime, rašytinį tekstą, kurį paskui įdomu yra skaityti. Tai va, aš pradėjau rašyti ir pradėjau dalintis tais įrašais. Tikriausiai Facebook'e, tuo metu, manau, Facebook'as ten 12 kažkur metais buvo. Ir labai greit sulaukiau grįžtamojo ryšio, ir jis buvo tiesiog faina labai, kad tu čia klausai audio knygų, bet kur mes jų galim pasiklausyti. Ir aš, žinai, visus linkindau, eikit į Audible ir klausykit. O jie sako, bet čia anglų kalba tos knygos. Ir man, nu, žinai, toks ten. Kažkas nemoka angliškai, ne? Nu, toks tiesiog, kad kažkam tai, net nebūtinai, kad nemoka, bet vat, kažkam tai yra nepatogumas. Ir man tuo metu, aš kadangi dirbau JAF įmonėje, ten jau, nežinau, buvau turbūt 7 metus pradirbęs tuo metu, tai man anglų kalba buvo kaip ir tokia, žinai, antra kalba, ir visiškai, nu, net beveik pirma, kur 8 valandas per dieną praleidė, žinai, kalbėdamas angliškai. Bet tada supratau, kad jo, tai yra iš tikrųjų problema. Ir kažkaip taip pradėjau tuomet klausyti knygų apie tai, kas yra verslas, nes man iki tol. Dabar, aš turėjau labai daug įsitikinimų blogų apie verslą, apie verslininkus, apie, nu, dabar, visi verslininkai man buvo blogi įsikūnėjimai. Bet, nu, žinai, bet jau supratau, kad jeigu čia jau kažką daryt, nu, kažkaip su to žodžiu verslas reikės susidraugauti. Ir, nu, tipo, gerai, tai kas tas verslas?
aha, čia kažkokie pardavimai, čia kažkoks marketingas, čia, nu, tokia vadyba, žinai, pradėti to taip, tai mano pirma pažintis su verslu irgi buvo per audio knygas, atsimenu, verslo mitas buvo viena iš tų knygų, kuri labai labai atskleidė, žinai, tą paveikslėlį, kur išvedė visą verslo vaizdą. Ir ten būtent faina, kad ten kalba apie labai būtent tokius, nu, mažus verslus, kaip ten kavinė, ar ten, žinai, nežinau, viešbutis nebūtinai mažas, čia turbūt priklauso, kur, koks tas viešbutis, bet irgi tai yra, nu, sakykim, mažas versliukas. Tai va, tai atskleidė tą tokią truputėlį skraistę ir aš, nu, jau pradėjau galvoti, okei, tai gal iš tikrųjų čia aš kažką galiu padaryti. Ir, nu, vat, tada jau, sakykim, ta mintis pradėjo virsti kūnu, nu, kur tu galvoji, okei, idėja aiški, problema aiški ir man tikrai būtų įdomu ją išspręsti. Kas toliau? Ir tada tu pradėjai platformą, metos, ne, nuo nulio kurt, ieškojai autorių. Kaip viskas, iš esmės, tavo pati pradžia, kaip kas startavo? Ar tiesiog pagal verslo mitą iš karto pradėjai procesus tenais dėlioti ir visą kitą? Man atrodo, dėliau ir procesus. Tikrai turėjau susidėlioti, okay, kaip jau turės atrodyti, kokie žmonės turės dirbti. Bet vienas iš pirmų klausimų buvo, tai okei, kaip aš turiu tą techniškai išspręsti. Nes aš taip pasidomėjau, žinai, Audible ir supratau, kad su jais nelabai išeis kažką bendro nuveikti. Vadinasi, reikės greičiausiai kurti savo kažkoje tai platformą. Čia pareklamuosim, kad verslo mitas yra iš tikrųjų žiauriai gera knyga. Audiotekui pasiimkit, kas norit. Jo, ir iš tikrųjų labai gerai, kad lietuviškai yra. Aš didžiąją dalį knygų klausau irgi angliškai, bet tai lietuviškai giliau supranti gerokai. Tai, na, tikrai privalumas, tai tiesiog įlyskite audioteką, pasimkit, kas neklausė. Jo, aš iš tikrųjų tas knygas, daugumą jų irgi esu perklausęs lietuviškai ir tik tai, kai pradėjau pats klausyti lietuviškai, supratau, kad žymiai daugiau išsinešu iš knygos, kai ją perklausau lietuvių kalba. Ir man tai buvo pačiam atradimas, nu, atrodė, ką čia, žinai, nu, tikrai viską suprantu, bet ne, vis tiek yra kažkoks dalykas, kad perklausau lietuviškai ir tada žymiai daugiau pasiimi iš tos knygos. Gal tiesiog angliškai ne taip gerai moku, kaip galvojau, žinai, bet na, tai kažkaip džiugina. Žinai, gimtoji yra gimtoji, na, man atrodo, nuo to nepabėgsi. Na, tiesa. Tai va, tai buvo, galvoju, kur mes dabar pabėgom. Mes tam, omeni, kad pats verslas kaip prasidėjo, nes ar tu čiupai programuoti pačią, nežinau, patį website'ą, nes įsivaizduoju, kad kyla gausybė iššūkių, ir kurias aš net šiandien norės paklausti, tiesiog, kaip padaryti, kad tas knygas tau duotų autoriai, nes mes esame iš kažkokios lietuviškas knygas įgarsinti, okei, bet kaip susitarti su užsienio autoriais, kad jie kažkokiai Lietuvai, kažkokiai audiotekai, kurios net dar nėra duotų teisės, tausme, kaip juos kreipis, kaip iš viską tave išgirstų, tarkim, pas tokį Kiyosaki atėjęs, omeny, kas tu toks, iš viso, kaip tą gauti, nes man atrodo, kaip padaryti, kad žmonės į tų įgarsinį knygą jos nevoktų, irgi, man atrodo, po šį dieną didelis iššūkis tas tebėra. Kažkiek yra, jo. Jo, man dabar atrodo, jeigu aš dabar kurčiau audio knygų verslą, man kyla krūva klausimų, kur to... Ir tiesiog man irgi kilo, nes aš absoliučiai nežinojau, ką vėliuosi. Aš su leidimo nieko bendro neturiu, su IT vat kažkiek turiu. Tai mano pirmas namų darbas, kurį aš pasidariau, tai buvo būtent, aš apsirašiau tą platformą, kaip aš įsivaizduoju turėtų atrodyti platformą, per kurią būtų galima, na, taip šiuolaikiškai klausyti audio knygų. Nes tikrai nebuvo, žinai, mintis, kad o, tai leisiu ir pardavinėsiu kompaktuose, supratau, na, kad jau 2012-ais, jau 5 metai kaip iPhone'as čia, jau buvo ir appsai, žinai, tokie kaip Audible, kur tu gali tikrai patogiai klausyti ir suprantu, kad reikia žiūrėti į priekį. Tai aš buvau apsirašęs daugmaž visą tą viziją, susidėliojęs, na, kiek čia reikės programuotojų, kiek čia reikės investicijų ir taip toliau. Ir supratau, kad reikia labai daug investicijų. Ten turbūt, man atrodo, apie 300 tūkstančių. Nu, tuo metu ten buvo, aš dar litai skaičiavau, bet skaičiavau, kad, nu, reikės grubiai milijono litų, kad, taip sakant, visą tą padaryti. Aš gal truputėlį dar apsiskaičiavau, gal mažiau suskaičiavau, bet dabar jau žinau, kad būtų reikėję daugiau nei milijono litų, kad reikėti visą tą platformą. Čia tiems, kas galvoja, versliuką pasileisiu, čia biškį, vat, appsą pasidarysiu ir website'ą. Bam, milijonas. Jo, čia ten su audio, iš tikrųjų, yra visai daug iššūkių. Ta prasme, nu, turėti visą. Nes tai nėra tik appsas, žinai, nu, vat, kaip yra appsų, kuriuos tikrai gali susprogramuoti, arba pats gali kažkaip pramokti tą daryti, arba gali susprogramuoti už 1000, už 2000 eurų,
ten studentų gali pasimti, bet šiuo atveju, kai tu kuri platformą, lygiai tas pats ir būtų, jeigu tai būtų video turinio platforma, tai yra na, daug daugiau negu tik appsas, nes tu turi turėti ir kažkokį cloudą, kur ten yra visi vartotojai, tu turi turėti labai na, tokią funkcionalią apskaitos sistemą dėl to, kad yra labai daug šalių. Kiekvieną audio knygą, kur tu parduodi, tai yra autorius, kuris gauna tam tikrą procentą, yra leidėjas, tarkim, popierinės knygos, kuris gauna tam tikrą procentą, yra vertėjas ir tie sandoriai, jie būna labai labai įvairūs. Vienu atveju tu tariesi, žinai, kad su procento sumokėsi, kitu atveju tu iš pradžių sumoki fiksuotą ir ten galbūt avansas kažkoks buvo ir turi, žinai, iš pradžių atskaičiuotą avansą, ten daug tokių, na, paskui prasideda visokios akcijos ir tada galvoju, kaip skaičiuoti, jeigu tu parduodi su akcija ir ne, ten kas gauna kokį procentus mažiais, ten daug tokių, žinai, atsiranda judančių dalių ir ta platforma na, tampa palyginti sudėtinga. Dar streaminimas turi būti kažkoks, dar kiekviena audio knyga yra apsaugota su tuo vadinamu garso įspaudu, vadinasi, ten yra dar tokie watermarkinimo serveriai, kurie irgi kiekvieną atsisintimą apdoroja papildomai, nu žodžiu, tokia kompleksinė jau ta sistema tampa ir tai nėra vien tik tai appsas. Čia iš userio pusės atrodo, žinai, įsijungiai, paspaudėjai, vat ko aš noriu, kad grotų, kad jį sustabdyti ir čia tai vat lengva. Ir kad toj pačioj vietoj, kur klausiau, vat ten pat grįžau ten tas ir išsisaugot. Nu ir kad tą knygą būtų pimt, nusipirkau ir vat ir klausau, žinai. Tai čia, jo, ir kai nori, vat ką pastebėjau irgi su IT platformom, kad jau kai nori, kad būtų viskas, vat paspaudžiau, įvyko, tai kuo viskas sklandžiau vyktų ir atrodo net ir mažai tų mygtukų, tai visą tai užima žiauriai daug darbo padaryti, kad vyktų vat, sklandžiai taip pat, kad gražiai gautus. Jo, ir dar noriu, kai paskui, kai pameti telefoną ir pasiimi kitą, nori, kad jau viskas jame būtų, tai kur mano audio knygos ir tai dar reikia prisijungti, dar reikia čia dažnai toks. Jo, tai bet taip, yra daug darbo iš tikrųjų įdedama, kad vartotojas va taip ir jaustusi, kaip tu sakai, kad būtų ir intuityvu, ir viskas iš tikrųjų veiktų. Ir vien pavyzdžiui padaryti taip, kad, nu, žinai, atrodo juokinga, bet padaryti taip, kad kai tu nusipirki audio knygą ir iš kartinai galėtų pradėti groti, yra didžiulis iššūkis dėl to, kad kai tu nusipirki knygą, jinai iš karto ten keliauja į tą apdorojimo serverį, nu, tokį, kuris watermarkus uždeda, ir jisai, nu, knyga yra ten, žinai, 500 megabaitų, ir jie turi staigiai nukeliauti tenai, staigiai turi apdoroti ir tau jau pradėti streaminti, jau knyga, kuri yra apsaugota, žinai, su to garso įspūdo, ne čia dėl piratavimo būtent, žinai, visų. Bet tu tai nori, kad spaudi play ir pradėtų groti, o ten, žinai, fonė turi labai daug procesų įvykti, kad taip atsitiktų. Čia puikus pavyzdys, vat, kai įsivaizduoji, kai, na, lygiai taip pat mūsų am capital, kai mes startavom, įsivaizdavom, kad, nu, tai ką čia, vat, čia sutartį, čia, nu, čia sumokėjai konsultantams, čia viskas, bum, gaunasi. Ir paskui, kai pradė, tai, o, dieve, žiūri, kad čia tas taip, anas trečiaip, ta, ir ten išauga iki tas overheadas, iki, wow, kokių skaičių. Devil is in the details. Ir tikrai bet labai gerai, nesakyk, ta prasme, labai faina, kad tu viso to nematai, kai pradedi. Nes jeigu tu iš kart pamatytum, kiek tau visko laukia, tai tu tiesiog nepradėtum. Pradedi ir tada, kai jau pakeliui matai, nu okei, vat, problemą sprendžiam. Labai gerai yra nematyti pilno vaizdo tokiais atvejais. Čia. Klausyk, dar turbūt yra prie starto. Tai realiai pasiskaičiavai, kad tau reikės, na, ten milijono litų, ėjai į kažkokį tai verslo akceleratorių, nežinau, ką darai, kad tos pinigus susirinkti, ar tiesiog viską iš savęs tai pradėjai po truputėlį, kaip šiuo pasakyti, kaip amatą daryti? Iš tikrųjų, tai tiesiog įvyko keletas stebuklų ir viskas labai greit išsisprendė. Tai pirma mintis buvo jo, kad aš ten, žinai, pradėsiu ieškoti galbūt kažkokį investuotojų, ar tiesiog pabendrauti su, žinai, su keliais programuotojais, galbūt pabandyti tiesiog grupę žmonių, kurie būtų suinteresuoti spręsti kartu tą problemą, susirasti. Bet aš tiesiog begalvodamas projekto pavadinimą, atradau, kad ir ten buvo tiesiog, atsibudau vidurį nakties, ten trečią, man atrodo, valandą prabudau ir galiausiai toptelėjo. Tai turi vadintis audioteka, žinai. Ir pirmas dalykas, ką turiu patikrinti, aišku, ar tas domenas neužregistruotas. Ir matau, kad užregistruotas. Ir užregistruotas kažkokios, žinai, įmonės. Ir nes nueini į svetainį, ten tuščia, nieko nėra. Bet aš ten susičekinau, žiūriu kažkokią Lenkijos įmonę. Na, einu pažiūrėti, žinai, ką ta Lenkijos įmonė daro. Ir atrandu, kad pasirodo yra tokia Lenkijos įmonė audioteka, kuri yra susikūrusi idealiai, žinai, tokią platformą, kokią aš įsivaizdavau. Ir aš tiesiog parašiau emailą 3 valandą nakties.
nu, žinai, susisiekit dėl bendradarbiavimo, tiesiog susiradau tokį mailą, parašiau laišką. Ir ryte, 9 ryto, aš jau gaunu atsakymą nuo CEO tos kompanijos ir jisai sako, davai, už pusvalandžio susiskambinam per Skype'ą. Ir okay, žinai, aš jam skambinu ir jisai sako, nu, tai žinai, kaip čia gyveni, kas vyksta. Ir sakau, nu va, čia turi tokią mintį, žinai, norėčiau Lietuvoje kažkaip paleisti audio knygas. Ir, jis, ir tarsi, mes taip greit atradom ryšį su juo. Ir jis, nu, ten Marčinas toks, jis yra, nu, nesveikas audio knygų fanas. Ir mes su juo labai labai greit susibendravom. Nu, ir iki šiol, na, yra tokia tikrai draugystė, nors ten, žinai, yra ten milijonus vartanti kompanija, nes jie turi Lenkiją ir Prancūziją ir ten labai daug tokių filialų. Bet aš pas jį atvažiuoju į Lenkiją, ten apsistoju pasinakvoti ir ten su jo vaikai žodžiu laiką leidžiu. Nu, tarsi, neįtikėtina, žinai, kaip buvo tokias draugystės, susikūrė tiesiog iš, na, tos bendros aistros. Tai pas mus vat lygiai taip pat buvo ir mes su daugybė iššūkio, aišku, vis tiek ta integracija šiaip užtruko 2 metus, kas yra iš tikrųjų labai labai didžiulis laiko tarpas, neįsivaizduoja, kai tu turi idėją, kurią jau atrodo, va, tuoj, jinai ranka pasiekiama, bet dėl visokiausių ten tuo metu vykusių turbulencijų toje pačioje kompanijoje buvo 2 metai proceso, kol galiausiai mes turėjom realiai veikiančią platformą. Ir tai buvo, nu, turbūt vieni sunkiausių 2 metų, nes mes jau buvom pradėję leisti audio knygas, nu, kaip, žinai, produktus, bet neturėjom kuriuos pardavinėti. Okay. Tai realiai jūs gavosi, kad, na, kažkokį tai radot mergerį, tokį, na, bendrinį jungtinį projektą, kur galėjai naudotis jų platformą ir po šiandien greičiausiai naudojasi jų platformą, ar tau nereikėjo realiai kurti viską nuo nulio. Jo, iš tikrųjų labai gera pamoka ir kitiems, na, kas ten domisi verslumu, kad nebūtinai pačiam viską sukurt, galbūt galima turėti kažkokį tai, na, sandorį, susitarimą, strateginę partnerystę lietuviškai, jo, kad išvystyti tą produktą ar platformą. Jo, nes labai, aš suprantu, kad kai kas, tarpinė, yra žmonių, kuriems yra įdomu sukurti kažkokį naują įrankį, žinai, bet mano atveju, aš nenorėjau, žinai, kuo daugiau darbo įdėti ir sukurti kažką unikalaus. Žinai, mano noras buvo, kad tos knygos, kurias aš klausiau, kad aš jas galėčiau kuo paprasčiau su jomis pasidalinti su žmonėm. Ir man tam nereikėjo, žinai, būtinai savo sukurti kažką, žinai, turėti. Aš tiesiog suradau partnerius, kurie pasirodo visą tą nuostabiai buvo įgyvendinę. Atradom bendradarbiavimą, va, tokį, žinai, susitarimą ir puiku, važiuojam. Nu, tiesiog super. Tada klausimas, manau, kad daugam kyla, išleist audio knygą, tarkim, nu, aš sugalvojau išleist tą audio knygą, arba, ne, geriau, tu sugalvojai, ne, pat, kad kažkoks autoris yra, kuris, nežinau, bet įdomu, pagal ką tu atsirinki, kokią knygą į rinką paleisti, kaip visas tas procesas veikia, reiškia, na, reikia tą audiotekos lentynas pripildyti, kad žmonės rastų tas knygas, kurių nori klausyti, ir tikrai ne visos knygos yra skaitomos, ne visos knygos klausimos, tai kaip atsirinki ir kaip tada visas vyksta tas procesas, kad atsirastų lietuviškai įgarsinta ir galėčiau nusipirkti. Nu, čia man buvo tokia ištisa kelionė atrasti, vat kas, kokios audio knygos turėtų būti. Ir tikrai nemažai klaidų padariau, negaliu gal sakyti labai daug, bet tokia viena esminė klaida iš tikrųjų padariau pačioj pradžioj, kai galvojau, okei, okay, nu, man asmeniškai labiausiai rūpėjo tobulėjimo knygos. Ir man tai davė, žinai, nu, prasme tokį, kaip čia pasakyti, man tai padėjo gyvenime, ir aš audioteką kūriau su mintim, kad vat aš čia, nu, norėsiu tom knygom ir dalintis. Aš turiu vieną tokį įdomą, kažkas sakė, va, ne audioteka, o motivateka turėtų vadintis. Gan tikslu, jo. Tai dabar, bet pradžioje aš galvoju, nu, žinai, reikia pasižiūrėti, kokios yra populiarios knygos ir leisti populiarias knygas. Tai nepaslaptis, kad pirmos audio knygos, kurias mes pradėjom garsinti, buvo Andrius Tapino Vilko valanda, buvo tuo metu 2012-2013 metais 50 Shades of Grey, buvo labai populiari knyga, ir tipo, nu, mintis, žinai, tokia, įdėkim popso, kad uždirbtų pinigų, ir iš uždirbtų pinigų leisiu, nu, tobulėjimo knygas, kurios, nu, kas, kam jos bus įdomios, žinai, nu, turbūt vargu, ar labai ten bus tokių, bet mano misija tokia, žinai, ir aš tiesiog to dalinsiuos. Ir atsitiko labai įdomus dalykas, žinai, išleidom tas knygas ir niekas nenorėjo pirkti nei 50 Shades of Grey, nei, žinai, Vilko valandos, nes, o aš parduoju tokių knygų, tai nemoku, nu, aš nesuprantu, žinai, koks yra, nu, kaip čia pasakyti, tie, kokie privalumai yra tokių knygų, aš jų pats nelabai, žinai, skaitydavau.
šitoks daiktas, kur nei pats labai mėgsti, nei ką, bet vat turi ir, žinau, tokių prekių, mano tėvai anksčiau ten, nu, prekybą užsėmė, tai va toks, taip, kaip sako, arbata, ta, kur pas negeria tokia svečių arbata, kur, žinai, toks, neaišku, kas jo darytų, ne, išmest gailą, bet pas negersi. Tai va, tai tokia įdomi, žinai, situacija, aš, nu, gerai, kad nedaug išleidau, bet tiesiog, nu, vis tiek tai buvo investicija, žinai, įsigyti licencijas, ten išleisti garsintas knygas ir paraleliai aš galvoju, nu, vis tiek reikia išleisti vieną kitą tobulėjimo knygą. Ir tos tobulėjimo knygos ir buvo tas, kurie žmonės realiai domėjosi ir pirko, nu, ten irgi ten, žinai, pirmais, antrais, trečiais metais ten pardavimai buvo juokingai maži. Prasme, ten apie atsipirkimą kažkokį tai net kalbų nebuvo, ten ėjau stipriai minusą ir ketvirti metai veiklos buvo pirmieji, kai jau nu realiai tu pradedi matyti, kad nu tavo investicijos pamažu atsipirkinėja, žinai, dar ten esi gilia minusė, bet jau mažėja gilis to minuso. Tai čia vat ketvirti veiklos metai buvo, kai tai prasidėjo. Okay. Galim grįžti. Kada pirmas, jeigu taip va, truputėlį, kada pirmą pelną, tuose, kada per kiek metų išlipai iš investicijų ir jau tą breakeveną turėjai? Tai čia buvo prieš du metus, tai buvo po penkti veiklos metai, jo. Ok, nu va, tai čia irgi toks pavyzdys, kad kai žmonės vizduoja, kad va, įkursiu ir po metų būsiu breakevenas ir po dviejų metų profitas ir po trečiais metais egzitas, tai taip retai būna. Jo, nu, man atrodo, čia būna, žinai, prisiskaito tų istorijų, kur yra, nu, tarkim, startuoliai, kurie visai kitokį veiklos modelį turi, kur idėja yra, nu, tipo, kuo greičiau atrasti nišą, staigi, žinai, šauti, tada visi tenai ir kas investavo, ir tie, kas kūrė, susigražina pinigus, ir ten realiai per kelis metus dažnai jie ir padaro tą egzitą, nu, kur, tipo, jau vertė užauga ir išeina. Tai vat, kam faina yra tiesiog nuolat kurti kažką naujo, tai jie, vat, tokiu modeliu veikia, bet nu, mano atveju, žinai, man visai kiti dalykai rūpi ir aš esu tame jau 7 metai ir man įdomu tame toliau būti. Žinai, nėra, kad tipo įdomu, o viskas paėjo, dabar, žinai, išsikešinu ir tada einu kažkokį kitą sritį. Bet yra skirtingų žmonių. Aš net nebijoju, kad yra nu, va, tie vadinami seriniai serial entrepreneurs, žinai, kuriem esmė yra atrasti idėją, iššauti ir kitą idėją. Ir jie visai kitaip masto ir kitaip veikia. Grįžtant, reiškia, jo, tai sugalvojai, atsirinkai pradžiai tas popsinės knygas, po to tobulėjimo knygos, tai šiai dienai pagal ką renkiesi knygas, kurias paduoti į rinką? Šiai dienai yra šiek tiek jau sunkiau, nes iš tikrųjų aš realiai visos knygos, kurios man padarė įtaką, visos, beveik visos, nu 90% knygų, kurios man buvo labai reikšmingos, jos jau yra audiotekoje. Mhm. O aš dabar, žinai, kai turiu ir eilę išeinančių knygų ir jas visas pats stengiuosi pristatyti, tai jau man truputėlį darosi iššūkis atrasti tas naujas, bet aš aišku visada palaikau ryšį su bendruomenė, labai klausau, žinai, ką kas rekomenduoja, stebi tendencijas ir vis tiek viena kita atsiranda knyga, kuri ir nu, man šitam gyvenimo etape irgi nurauna stogą, tiesiog supranti, kad tokia life changing ir tu vėlgi, žinai, nu, vat, kaip pavyzdys, man šią vasarą buvo atradimas Brené Brown, ir jos knyga, nu, jinai yra tik audio formatu, nes yra kaip kursas, yra The Power of Vulnerability, ir tai yra vat knyga, kurią mes šiuo metu išvis verčiam iš anglų kalbos ir išleisim ją pavasarį kaip irgi audio kursą. Tai viena kita atsiranda, bet nu, iš principo tai gaunasi taip, kad mes stebim tendencijas ir dabar jau ir grožinės knygos audiotekoje įgavo, na kaip, prasme, jau atrado savo auditoriją, tai mes ir grožinės atsirenkam, ir grožinės kol kas tikrai orientuojamės į populiarias knygas. Tai yra tiek mokyklinė literatūra, ką vaikai skaito, ir jinai beje yra nu, kur kas pigesnė audiotekoje, tie patys, vat, pavyzdžiui, Altorių šešėlius nesiniai išleidom, ir superinis įgarsinimas, kur visiems rauna stoga. Tai tokias knygas atsirenkam, na, tuos einamus bestsellerius, einamas aktualias šiuo metu knygas, kaip pavyzdys, vėlgi, na, tarkim, Rimantas Kmita buvo išleidęs Pietinė kronikas, mes ją gan greit išleidom audio formatu, dabar yra Remyga, ką tik pasirodžiusi knyga ir jau jinai yra įgarsinta, šiuo metu montuojama ir greičiausiai už kokią mėnesio mes ją jau turėsim. Tas pats Dovydas Pancerovas, kuris yra jau mėgstamas mūsų auditorijos ir jis jau jo ta pirmoji knyga yra
įgarsinta, dabar jisai parašė dar vieną knygą iš vis grožinę, tokį kaip detektyvą, ir jinai irgi yra įgarsinama šiuo metu ir pasirodys. Tai ta auditorija plečiasi, mes vis labiau bendradarbiaujam dabar jau su leidėjais ir patys leidėjai mums jau duoda informaciją, dabar nesako, vat mes išleidom tą knygą ir jinai labai sėkminga, gal norite garsinti. Ir jau patys ateina kai kurie sako, mes norim šitą knygą išleist, gal jūs galite ją įgarsinti ir tai bus mūsų leidinys, kurį mes platinsim per jūs. Tai dabar jau, nu, ta prasme, jau daug tų judančių dalių ir ta informacija jau iš visur sueina ir ganėtinai organiškai. Bet vat, būtent kalbant apie tobulėjimo knygas, tai jo, šiek tiek yra iššūkis atrasti tas naujas, tai aš jau turiu dabar na, patikimus žmonės, kuriais aš pasitikiu ir aš stebiu, kurie, na, tarkim, klauso naujausias irgi audio knygas, atsirenka ir aš, taip sakant, palaikau ryšį, kad žinoti, kas yra vat, tos geros knygos, kurios šiuo metu yra pasirodžiusios. Tai iš esmės, ką aš gaidžiu, tai yra tu praktiškai visas knygas, kurias įgarsinate, tu esi visų pirma perklausai, tai tada, kai praeina pro Aurimo filtrą, vadinkim, tada jinai na, toliau juda. Tai tu turėtum būti perklausęs iš tikrųjų nemažai knygų, ne? Tai buvo, bet taip nebėra. Jau iš tikrųjų, jie 3 metai taip nebėra. Yra nuostabu žmogus mano komandai, bet prieš jau daugiau nei metus atėjo, yra Inga, leidybos vadovė, kuri na, prižiūri, taip sakant, kas ir jinai yra tas žmogus, kuris kartais net popierinės knygas jau paskaito ir tokiu būdu atrenka ir aš jau, na, mes taip, nu, kaip čia pasakyti, susidirbę labai esam puikiai ir vienas kito ir skonį pažįstam ir ten jeigu žinom, jeigu kažkokių dvejonių vienas kito paklausim, bet jau toks na, tikrai daugiau komandinis darbas yra šitoje vietoje atsiradęs ir jau ne, aš nebespėjau visų perklausyti, nes mes išleidžiam po naują audio knygą per savaitę, tai aš turėčiau, žinai, perklausyti ir tą, kas išėjo, ir dar perklausyti na, kažką, kad atrasti naują audio knygą. O tempai dar didės dabar, mes šiais metais turim pasiekti 2 audio knygas per savaitę ir kitais metais 3 audio knygas per savaitę, nu, tai vat 21-ais 2 per savaitę, o 22-ais 3, tai nebespėsiu niekaip. Tomas kaip tik klausė, ar geras strategija kiekvieną savaitę persus po knygą. Tai aš jau suprantu, kad aš tiek neįveikiu, manį, kad čia yra tikrai nemenkas iššūkis. Jo, ir geras labai klausimas. Aš tai manau, kad tikrai nėra gera strategija. Ir mano atveju, irgi dažniausiai taip yra, kad aš klausau vieną knygą, kurią aš domiuosi, pavadinkim taip. Ir tai yra tada greitas klausimas, kur tu klausai, bet na, ten žinai, net jeigu yra kažkokios praktikos, aš nėra, kad ten atlikinėčiau tas praktikas, tiesiog tikrinu, ar ta knyga gera. Nes beveik visais atvejais būna, jeigu man ta knyga labai patinka, aš ją įsigyju ir popierinę ir tada ten pradedu dirbti su ta knyga. Tai tikrai ne visada vien audio knyga yra tai, ko man užtenka ir su kuo aš galėčiau dirbti. Tai viena tokia knyga ir yra viena audio knyga, su kuria aš, nu kaip aš vadinu, dirbu. Tai vadinasi, aš jos labai nedaug pasiklausau ir tada su ten, ar su ta mintim, ar su tuo skyrium, ar su kažkuo, na, aš jau tada atlikinėju tam tikras užduotis, nu, tiesiog, kad tai realiai kažkokia įtaka padaryti. Ir jau ta knyga, su kuria aš dirbu, tai gali būti, kad aš su ja dirbsiu 1,5 metų, gali būti, kad dirbsiu metus. Ta prasme, tai jau yra toks procesas, nes realiai tie vat, pokyčiai, dėl ko apskritai tos knygos yra fainos, jie labai na, nevyksta va taip, žinai, kad tu paklausai ir viskas, tu jau viską įsisavinai ir viskas pasikeitė. Nu, tu turi dirbti. Ir sakau, tas darbas užtrunka, o tas greitas klausimas yra tam, kad susipažinti ir pamatyti, ar ta knyga yra verta tavo dėmesio. Ir tikrai ne visos yra vertos. Ir kiekvienam žmogui, aš manau, kad reikia atrasti tą knygą, kurią jisai paklausytų ir sakytų, o geras, vat tai, kas čia aprašyta, atitinka mano, žinai, įsivaizdavimą, mano tą pasaulio filosofiją ar gyvenimo filosofiją, ir tada tu ją jau pradedi taikyti savo gyvenimą ir pradedi su ją dirbti. Čia labai, labai geros tavo, tai šitas, kaip čia pastebėjimai ir mintis, ką aš irgi pastebiu, kad yra dalis žmonių, kurie įsivaizduoja, ar bent jau turi tokį įsitikinimą, kad reikia perklausyti, perskaityti kuo daugiau knygų, nes kuo daugiau tu suklausysi, suskaitysi, tuo protingesnis, gudresnis ar ten tuo tavo gyvenimas labai jau pasikeis. Bet praktika rodo, kad na, tą patį asmeninį tobulėjimą paimti, ar ten finansus, pasimtų vieną knygą ir ją iš tikrųjų perskaityk ir įgyvendink tai, kas ten yra parašyta. Kaip tu atminėjai, padirbėk su tuo ir tu turėsi rezultatą. Pas mane ateina, oi, žinai, aš jau perskaičiau ten 10 knygų, tai kaip man ten tą daryti? Sakau, tu bent ką nors padarėjai, tu pirmus ten 10 puslapių padaryk, kas parašyta ir tavo gyvenimas jau pasikeis ten 180 laipsnių ir nieko. Tai vat tas greitis ne visada iš tikrųjų priduoda kažkokio tai rezultato.
Taip, taip. Gerai. Aš galiu netgi pasakyti, vat praeiti, pavyzdžiui, 2019 metai man buvo darbas su viena knyga, kuri vadinasi tik vienas dalykas. Ir aš tą knygą per tuos metus, šešis kartus aš ją perklausiau. Ir po kiekvieno perklausimo buvo, tai paklausai ir supranti, kad, o geras, va, tai yra tai, ką man dabar reikia įgyveninti. Ir va ten, pavyzdžiui, iš tos knygos atsirado tas dalykas, kad aš pusę dienos esu užsiblokavęs savo kalendoriją ir tai yra neliečiamas laikas, rytinis laikas, kuris yra skirtas svarbiausiam darbui. Kas tai bus svarbiausias darbas, kiekvieną dieną gali būti skirtingas dalykas, bet tai reiškia, tuo metu aš negaliu skambučių priimti, aš negaliu, žinai, manęs negali užblokuoti ten kažkokiem kitiem darbam, nu tai yra grinai, vat laikas tam, kas tuo metu yra svarbiausia. Tai vat pavyzdžiui, tai ateina ir tu perklausai ir galvoji, okay, ir skiri tada ten 10, žinai, 20 dienų, kad tai paversti realiu įpročiu tavo gyvenime ir tada tik tai judi prie kažkojo kito dalyko. Jo, super. Kad jau keletą klausimų panagrinėjom, tai manau, kad žmonės parašyti ir atsakyti. Parekomenduokit gerą knygą entrepreneriams. Riešk, ką turi gero. Aš nežinau, kad tą entreprenerį galima labai skirtingai suprasti, bet šiaip Boso valanda yra labai gera knyga tiem, kas, bet vėlgi, entrepreneris šiaip tiesiog yra kaip ir verslininkas, tai yra labiau ne vadovas, o verslininkas, jeigu taip labai atskirti. Iš tikrųjų yra viena knyga, kurios nėra audiotekoje, bet jinai man labai patiko, būtent ten yra kaip verslininkui mąstyti apie tų startuolių kūrimą, tai yra The Lean Startup. Turbūt vadinasi Lean Startup metodologija, kažkaip taip, jau Grimas, man atrodo, yra išleidęs šitą knygą, tai tikrai superinė knyga būtent apie tai, kaip realiai įgyvendinami yra, na, kaip kuriami tie startuoliai ir ta, pavyzdžiui, MVP metodika ten yra visa labai labai išsamiai išnagrinėta arba vartotojų, tas long-term value indeksas, kaip, kas per dalykas yra, kaip dirbti su, nu, tarp, žinai, ten daug, daug tokių dalykų, va būtent kuriant startuolius. Jos, ją reikia audio knyga, jeigu klausyti yra anglų kalba, o lietuviškai yra popierinė, tik tai išleista kol kas. Verslo mitas, iš tikrųjų, nu, tą, ką jau minėjai, čia superinė knyga. Taip, verslo mitas. Dar, čia gal net rekomendacija, žinai, ką į audioteką įdėti. Keith Cunningham, tai tu galbūt atsimeni jį, kai buvom business mastery, yra išleidęs keletą knygų ir The Road Less Stupid. Gal ne visai verslo pradžiai, bet kai jau turi bent jau šiokį tokį verslą, tai tikrai labai labai gera knyga, labai labai gera knyga. Tai ir kitas šitas. Jo, patakotojas, tai kietas, kaip turi būti. Beje, tie, kas ketina to audiotekoje apsilankyti ir knygų įsigyti, yra nuolaidos kodas, galim sakyti, linkas, kur gali pasimti 5 knygas už 7 eurus. Tai čia Aurimas net nežinojo, kad aš šitą į linką įmesiu, bet anyway. Jo, YouTube įmečiau, Facebook'o žiūriu, kad kažkas ne taip, bet anyway, tai kas norėsit pasimti 5 knygas už 7 eurus, tai brūkšlikit privačią žinutę, tai padarysim ir pasimsit kokias tik norit. Gerai, kur mes baigiam dabar? Anyway, prie audio knygų. Man, kadangi va, tokia diena įdomi šiandien, bitcoinas, ten 22-23 tūkstančiai ir tas blockchain'as man vis taip sukasi pasimtis metu, ir aš galvoju, audio knygų, žinai, kaip pasiėmė fizinę audio knygą, tai aš ją galiu nusipirkau, paskaičiau ir atidaviau kažkam tai. Kaip yra su audio knyga? Realiai aš ją nusipirkau ir lieka mano audiotekos lentyno ir aš jos atiduoti kažkaip, kaip iš principo ir negaliu, ne? Jo, negali. Ir tai yra, vat, iš tikrųjų, su audio knygom yra tokių keletas labai įdomių problemų, kurias aš vis dar tokio neturiu sprendimo dėl to, kad visi leidėjai ir knygų autoriai, jie yra labai pripratę prie standartinio to modelio. Ir iš to modelio išlipti nėra taip paprasta. Tai yra, o tas modelis toks, nu, viena knygos kopija, ten ir kiek ten autorius begautų, ir ten euras ar 2 eurai, ir jie būtent taip masto. Bet, nu, tarkim, kaip pavyzdys, aš galvoju, labai būtų faina pasiūlyti verslui sprendimą su audio knygom. Bet vėlgi, versle yra, na, tarkim, yra įmonė, kuri turi 500 darbuotojų, bet nei savo bibliotekoje tikrai nenorės turėti tos pačios knygos 500 kopijų. Kas būtų kaip ir suprantama, žinai, va, tiem žmonėm, kurie yra autorius, ar ne, ir sako, nu, va, jeigu 500 žmonių klausys mano knygos toj įmonė, nu, tai aš norėčiau, žinai, kad tai būtų nupirkta 500 kopijų. Bet realiai, jeigu tai būtų biblioteka ir fizinė knyga, nu, tai ta įmonė turėtų ten 10, tarkim, tos knygos kopijų ir vienu metu tiesiog turėtų galėti maksimum 10 darbuotojų, žinai, tai toks kaip ir bibliotekos principas, bet kaip
tą įgyvendinti su audio knygom, bet vėlgi yra toks iššūkis, kurį aš dar nežinau, kaip išspręsti. Ir lygiai tas pats, ta pati problema, vat kaip ir tu sakai, pasidalinimo. Tai šiek tiek tą palengvina tai, kad tarkim šeimoje gali keli žmonės būti prisijungę prie tos pačios paskyros, ten yra iki 5 žmonių, kad jie visi naudojasi bendra paskyra ir visos audio knygos, kurios ten yra, jie gali jų visų klausyti. Tai čia yra šioks toks palengvinimas, žinai, bet vat, draugam, draugui tai jau netiduosi. Na, bet irgi, nu, bent jau, nežinau kaip tau, bet pavyzdžiui, aš savo knygas laikau ten ir aš jų neatiduodu. Nes, nu, tiesiog, žinai, aš pamatau ją kartais ir išsitraukia, atsiverti tam tikrą puslapį ir ten yra ta informacija, kurios tau tuo metu reikia, arba tu kartais pamatai viršelį ir galvoji, o geras, tiksliai, prisiminiau, žinai, nu, ten yra tas dalykas, kurio aš netaikiau. Su grožinėm, be abejo, yra visai kitaip. Ir dėl to grožinės iš tikrųjų yra ir pigesnės. Ta prasme, kad tu nesijaustum taip pat, kaip čia pasakyti, taip nuskriaustas, ar ne tuo, kad tu negali paskui tos knygos kažkur kitur realizuoti. Bet kas liečia tobulėjimo knygas, tai tikrai aš dažnai ne vieną kartą suku ir vat, na, net nežinau, ar aš atiduočiau tas knygas, taip jau net ir ar jos papirinės, ar audio kažkam kitam. Jo, tai lygiai tas pats. Su fiziniam knygom, tai kai jas kažkam paskolina, jos labai greitai gauna kojytės ir tiesiog aš ne tik keletas knygų, gal taip apibrėžiu, yra grįžusios man, kurias aš esu davęs kažkam paskaityti, tai keletas grįžusios. Domini, kad tai ta pati Arnas, mūsų bičiulis, irgi yra, tiesiog nebedalina knygų niekam, nes, na, jos tikrai gauna kojas. Kitas dalykas, jo, aš audio knygas ypač tobulėjimo, tai tikrai suku ne po vieną kartą, nes pastebėjau, kad net ir grožinė literatūra, kurias knygas esu skaitęs anksčiau ir kurias paskui perklausiu, persičiau dabar, tai visai kitoks supratimas. Aš kaip buvau ten kažkas aplink moksleivį, Dievų miškas skaičiau, man tai atrodo, kad tai yra komedija. Dabar, kai perskaičiau, tai buvo, na, nu, iš tikrųjų, visai kitokios patirtys, bet tikrai ne juokas ėmė. Tai lygiai tas pats ir su tobulėjimu. Paskaitai prieš 5 metus, paskaitai dabar, žiūri, kad, o, va, ką tas autorius čia turėjo meni, nes tada tiesiog klausė kaip elementarė kažkokia tai ten protinga citata. Jo, tai, bet Dievų miškas yra ir audiotekai, audio knyga ir labai labai gerai garsinė, nežinau, ar tu klausėjai, bet ten yra toks Virgilijus Kubilius įgarsinės ir jisai, nu, superinį tikrai turi tokią, labai įsijautęs tą padarę ir tikrai tas jaučiasi. Nu, tai, ir va čia gal net ir paskatymas daugiau tokių rimtų knygų, kurios turi puikius įvertinimus tiek lietuvių autorių, tiek užsienio. Aš va suklausiau dabar neseniai Ayn Rand Atlas Shrugged, nežinau, kaip verčiasi lietuvių kalbą. Ten stora rebi knyga. Jo, aš nežinau, man atrodo, dabar kaip tik Ayn Rand yra viena knyga išleista lietuviškai, irgi stora, bet ne Atlas Shrugged, yra kita knyga Fountainhead. Jo, jinai yra išleista, aš ją bandžiau skaityti, man nelabai patiko ją skaityti, tai aš kol kas pasidėjau, bet Atlas Shrugged yra šiek tiek paprasčiau, man atrodo, parašyta. Bet aš dar nežinau, koks tavo klausimas yra apie tai. Net nežinau, ar klausimas, bet mintis buvo, kad tiesiog daugiau, na, tiesiog grožinės literatūros knygų, žinai, įgarsinti ir duot Lietuvai. O klausimas, aš žinau atsakymą, kuris mane nustebino, kai mes kalbėjom, tai manau, kad nustebins ir kitus žmonės, kad santykis, kiek pasaulis klauso ir kiek skaito knygų, gal gali va šitą, kaip čia papasakot truputėlį. Aš dabar galvoju, kaip tas skaičiais pavers, nes šiaip tiesiog aš ką tau minėjau, kad praeitais metais įvyko tas perversmas, kad elektroninės knygos jau nuėjo, taip sakant, į kitą pusę, kas galvojo, nu, pasaulis visas manė, kad elektroninės knygos yra ateitis, bet realiai audio knygos jau aplenkė elektroninės knygas ir pagal rinkos kapitalizaciją jau viršyje milijardą dolerių pasaulinė rinka audio knygų. Tiksliau, čia net ne pasaulinė, čia yra JAV. Būtent rinka, tarpo elektroninės yra ten apie 900 milijonų JAV dolerių. Tai va, tai šitas labai labai didžiulis skaičius, o bendrai tiesiog yra tokia tendencija, kad popierinės knygos, jos jau kaip rinka, jinai yra labai labai nusistovėjusi ir ten yra 1-2 procentai sviravimas, kai tuo tarpo audio knygos, jau dabar net nepasakysiu, kiek metų iš eilės, bet grubiai kokie 10-11 metų, kiekvienais metais paauga nuo 25 iki 40 procentų rinka ir net ir paskutiniais metais, tai yra 2019, ta rinka vis dar augo 25 procentus. Čia aš taip šiek tiek suapvalino, nes skirtingose šalyse skirtingai 25 procentai yra JAV, būtent kiek tas augimas vyko, bet iš principo vat, nuo 25 iki 30-40 procentų augimas vyksta, Lietuvoje tas augimas dar didesnis vyksta,
paskutiniais visais metais tai būdo nuo 100 to 200% realiai, arba nuo 2 to 3 kartų išauga. Rinka šiais metais buvo šiek tiek sulėtėjimas ir net nebijoju, kad su COVID-u visiškai susijęs, nes labai aiški koreliacija, tai tas spaugimas buvo na, tik 48%, bet tai yra tikrai, tikrai vis dar labai auganti rinka. Ar turi Lietuvoje konkurentų, nes dabar galvoju, Lietuvoje auga rinka, tai ar nėra taip, kad audioteka vienintelis žaidėjas, kuris tą rinką ir augina? Jo, kol kas taip. Aš manau, kad tai yra laiko klausimas. Aš manau, kad labai nu, jau turėtų už metų, dviejų atsirasti tie konkurentai. Ir čia yra labai, kaip čia pasakyti, čia yra labai įdomus klausimas, nes aš manau, kad nemažai tų konkurentų, kurie atsiras, nežinau, kiek jų atsiras ar ne, bet gali greičiausiai neįvertinti to, kiek brangu iš tikrųjų yra susikurti tą platformą. Ir netgi brangiau yra ne kiek susikurti, bet ką reiškia išlaikyti tokią platformą. Nes aš va tau minėjau vieną iš dalykų, dėl ko aš labai džiaugiausi, kad galiausiai taip, nu, kaip nepaėjo kortą ir man neteko kurti visko iš pagrindų ir dabar, žinai, kai aš sužinau, kiek realiai yra sudėtinga tą padaryti, aš labai džiaugiuosi, kad man to neteko daryti. Bet kitas dalykas, aš supratau, kaip sudėtinga yra išlaikyti visą tą visą platformą, nes pastoviai išeina naujas iPhone modelis, pastoviai išeina naujas ten iPhone ar ten tas software development kitas, naujas iOS'as, naujas, žinai, Androidai visi ten įvairiausių formatų, planšetės ir taip toliau, ir tu kiekvienam iš tų dalykų turi pritaikyti. Tu pastoviai turi atnaujinti tą appsą, pritaikyti prie ekranų, pritaikyti prie pasikeitusios operacinės versijos ir, žinai, labai greitai tas keičiasi. Tarkim, ten iPhone, žinai, kuris buvo išleistas prieš 5 metus ir jeigu ten jis jau nebegali operacinės turėti na, paskutinio iOS'o, kaip pavyzdys iPhone'o, tai vadinasi, kad ir programėlės jau nebeveiks tos, kurios yra sukurtos naujesniai platformai arba ten senesnės nebeveiks ant naujos. Ir tu turi nuolat atnaujinti visas tas platformas, prižiūrėti be abejo, kad ir bugų nebūtų ir taip toliau. Tai aš vat galvoju, kad tie konkurentai, na, tiesiog turėtų labai labai gerai įsivertinti, ką realiai reiškia, žinai, iš tokio vietoj pradėti žaisti toj naujoje rinkoje ir kiek kainuos, kad tą išlaikyti. Nes aš manau, kad na, Lietuva yra, nu, nėra didelė šalis, ta prasme, kad turėti 2-3 tokias platformas greičiausiai yra per didelė prabanga, bet aš manau, kad bandymų tikrai bus ir greičiausiai bus na, toks pakovojimas dėl tos pozicijos, nes 2-3 žaidėjai iš toje vietoje nelabai gali išgyventi. Aš galvoju, žinai, ką turi pasiūlyti tokio, kad konkurentas, kad tą audio knygą aš naimčiau imti kažkur kitur. Nu, tarkim, lygiai taip pat Amazon aš turiu Audible krūvą lentyną ir dabar perėti į kitą servisą. Na, net kaina, Amazon tikrai nėra pigiausias servisas, o kad yra tikrai pigesnių, kas tą turi. Kad pakeisti lygiai taip pat galvoju su audioteka, o ką turi konkurentas pasiūlyti, kad na, keiščiau, jeigu aš jau klausau, arba jeigu esu naujas, kad na, tai galbūt didesnį kiekį audio knygų, ar geriau įgarsintą, net neįsivaizduoju, čia labai sunku konkuruoti. Žinok, bus dėl turinio kova, tai yra dažnai teisės yra išduodamos ekskluzyvinės. Tai yra, pavyzdžiui, nu, tarkim, taip nutiktų, kad Kiosakis dirba tik tai su kažkokiu konkurentu ir jie tada išduos tik tai jiems teisės. Tai tokia atveju audiotekoje, tarkim, jau Kiosakio nebūtų, bet jisai būtų kažkokiam kitam appse. Ir atvirkščiai, žinai, tada pas mus, nu, lygiai taip pat, vat, pavyzdžiui, dabar, ar ne, yra Netflix'as, yra Apple TV, ar ne, visa ta platforma, yra Amazon turi savo, yra NBC, ABC ir kiekvienas turi po savo kažkokį vedantis, žinai, serialą ir realiai, jeigu tu nori žiūrėti ten ir tą, ir tą, ir tą, tai tu turi visus subscribinti tuos servisus ir toks, nu, įdomus labai susiskaldymas vyksta, žinai, tarp tų žaidėjų. Tai čia labai labai panaši problema gali atsirasti. Bet vėlgi, kas yra faina, kad mes, na, audioteka Lietuvoje yra nepriklausomas leidėjas, ta prasme, kad mes neleidžiam popierinių knygų ir mes nekonkuruojam nei su Alma Litera, nei su Vaga, nei su Baltom Lankom, nei su kitom knygom, na, su niekuo mes realiai nekonkuruojam. O tuo tarpu aš taip labai labai tikėtina, kad konkurentas, iš kur jisai beateitų, jisai greičiausiai bus vienas iš leidėjų spausintų knygų. Ir čia yra daugiau užprogramuotas, žinai, interesų konfliktas. Ta prasme, nu, tarkim, kad, nežinau, nu, tai bus, tarkim, kad Baltos Lanko, žinai, tai bus. Tai tada klausimas, ar Alma Litera
Peterą norės dirbti su baltom lankom, arba Arvoga norės dirbti na, savo audio knygas kelti į ten, tarkim, baltų lankų platformą. Tai, o ar tada reiškia, kiekvienas turi turėti savo platformą? Na, daug tokių štai klausimų atsiranda. Ir čia šitoje vietoje, na, tokia mūsų pozicija kaip yra fainiausia. Bet, na, čia jau, kaip čia pasakyti, labai daug yra įvairiausių klausimų ir man, kadangi nemažai teko galvoti daug apie tai, tai nežinau, ar klausytojai nori įsitraukti į visą tą, na, taip sakant, gatvą, kurį ten gali dėtis, jeigu prasidės kažkoje konkurencija. Ja, tai aš manau, kad dalis, kurie reikia pagalvoja, o audioteka, audio knygos arba kažkas, kad labai paprastai tokia rinka yra ateiti, žinai, tai tiesiog, na, akivaizdu, kad tai nėra taip paprasta, kad procesai kur kas sudėtingesni. Vienas žmogus čia kažkokius, nežinau, porą metų, gal net metus ir kalbėjo apie tai, kad reikia audiotekai sukurti konkurenciją ir kad jis čia, žinai, pavarys ir padarys. Tai nemačiau, kad jis dar kažką tai būtų daręs ir nelabai nemanau, kad darys. Tai va. Bet šis turi pabandyti tai padaryti, tikrai. Na, jeigu ne tas žmogus kalbėjo, kažkas kitas tikrai bus. Tai net nebejoju. Čia normalu, tai normali, kaip čia rinko situacija, kad kažkas turi tą pamatyti, jeigu mato tame nišą. Ir aš būdamas tą pačią Alma Litera, greičiausiai ieškočiau būdų, kaip turėti visą tai. Aišku, čia gal tik spėjimas. Klausimas iš Dainiaus. Kodėl taip lietai arba vėlai Lietuvą pasiekia užsienio knygos? Ir nežinau, ar iš tikrųjų, nes kai kurios knygos atrodo gan greitai pasiekia Lietuvą. Kai kurios visgi jo užtrunka. Jo, čia labai šiaip geras klausimas ir aš iš tikrųjų turiu irgi tokią svajonę, kad pasiektume mes kažką tokią situaciją, kaip yra su filmais, kai filmai yra išleidžiami vienu metu visose šalyse ir dažniausiai jie būna jau dubliuoti arba bent jau subtitruoti įvairiose šalyse. Bet iš principo jo, vertimas, pagrindinė yra turbūt priežastis vertimas, na, jeigu taip kalbėt apie popierines knygas, plus čia komunikacijos niuansai, nes tie, kas leidžia knygas, jie dažniausiai nėra suinteresuoti iškomunikuoti, arba jie iškomunikuoja visom šalim, na, kaip pavyzdys, tarkim, JAV kažkoks autorius parašo knygą ir kol niekas nežino, ar ta knyga paeis ar ne, tol kiti leidėjai nebus suinteresuoti įsigyti licenciją ir pirkti. Bet atsitinka taip, kad knyga išeina, tarkim, kad jinai paėjo, tada jau atsiranda susidomėjimas iš kitų paimti tos knygos teises ir tada prasideda vertimas, tada tas vertimas užtrunka 3 geriausio atveju mėnesius, tada redagavimas, maketavimas, tai reiškia dar 3 mėnesiai ir po pusės metų nu, vat, jau būtų galima išleisti. Bet vien autorinių įsigijimo procesas gali užtrukti pusmetį. Tai ten derybos, uždelsimai, ten visokie taip toliau. Tai ten yra nu, daug tokių niuansų, iš kurių susideda tas. Aš taip, nu, tikiuosi, kad galbūt kažkada bent jau pasieksim su žinomais autoriais, ar ne, nu kaip pavyzdys, tarkim, Jordanas Petersonas, ar ne, kur jau yra žinomas autorius, ir, tarkim, jis išleido pirmą knygą, galbūt jinai pavėlavo, bet antrą knygą rašydamas jis sako, okei, nu, tai jau aš žinau, kad ją norės ten Lietuvoje Tito Alba išleisti, tai jis susisieks su Tito Alba iš anksto, nuspręs, kad ten, tarkim, bus knyga išleista už pusmečio, ir iki to laiko būkit malonus, išsiverskit, susiredaguokit, kad visi būtumėm paruošę tą padaryti paleidimą vienu metu. Kada tai vyks ir ar įvyks, aš nežinau. Tikrai man irgi norėtųsi, kad greičiau viskas įvyktų. Bet... Ja, čia, kaip ir sakė, sunku ir leidėjams nuspręsti ir tam pačiam autoriui sunku įvertinti, ar ta knyga bus populiari, ar ją norės skaityti. Na, tikrai yra tokių autorių, kad atrodo, ką beleistų viską skaito. Pažiūrėtas pas Gladvilas Malkumas, atrodo, kurią knygą be pažiūrėsi, gal ten tik keletas tokių, kurios nebuvo ten labai skaitomas. Harario knygos, na, tiesiog ką paimsi, visos jų dažnai. Tai, ja. Aš noriu, žinai, mes jau valandą kalbam, manau, kad reikia po truputėlį, dar kokius 15 minučių turiu tau klausimų, bet po truputėlį viską jau taip eiti į pabaigą. Vienas dalykas, ko aš pasigendu audiotekoj, tai yra tas subscription modelis, kada tu moki kas mėnesį ir gauni po knygą, tai kad turi Audible. Kodėl to nepasileidžiat ir ar tame nėra racijos, ar lietuviai galbūt nelinkia mokėti tokius subscriptionus už kažkokį tai servisą? Aš manau, kad tikrai linkia, aš labai noriu, kad tai būtų ir tai tikrai bus.
Laiko tik tai klausimas ir aš labai labai tikiuosi, kad 2020 metai bus tiek jau tai gyvensim. Šiaip aš tą norėjau jau 2018 padaryti, ir, bet dėl techninių, sakykime, ne tai, kad techninių nesklandumų, bet čia labai sunku lysti detales, bet iš esmės visa platforma migruoja viduje prie naujo backendo, pavadinkim. Taip ir ta migracija, kol vyksta, tol mes negalim įdėkti to subscriptiono. Tai iš esmės tokį kaip ir workaroundą, apėjimą, kurį mes padarėm, mes paleidom metinę prenumeratą, kuri yra tiesiog įsigijama, vadinasi Audioteka Go, jinai nėra visada prieinama, bet mes kaip tik šiandien paleidinėsim šventiniam laikotarpiui vėl tą Audioteka Go, kur tu gali įsigyti nuo pusmečio iki pusantrų metų į priekį tokia, na kaip čia pasakyti, tam tikrą kiekį kreditų. Nu, tai gali būti 5 kreditai, reiškia 5 audio knygos, tiesiog tu pats vėliau... Kaip aš dabar, kad ir pasidalinau to linku, kur yra realiai Audioteka Go, 5 knygos, kem 7 eurai, iš esmės čia tas taip. Ir yra. Hmm? Tai va čia yra tas mūsų tokia kaip ir prenumerata, ir, toks apėjimas, kur man norėjos irgi išspręsti tą problemą, ir mes vat, nu, tokiu būdu bent iš dalies ją apeinam, bet tikrai kitais metais, ir mes jau turim vieną naują appsą, kuris jau ant to naujo backendo veikia, tai ten glūdinimo jau tik tai klausimai, bet tikrai tame ir bus prenumerata, nes aš matau labai labai didžiulę prasmę tame, ir detalės dar visos bus nuspręstos vėliau. Okay. Gintas uždavė šitą klausimą ir pas manęs buvo sąraše. Kaip pasirenkat knygos balsus ir kas yra tavo top, nežinau, garsintojai audio knygų? Okay. Tai gal atsakysiu iš pradžių, kas yra top garsintojai. Tai čia vėlgi yra niuansas, žinai, ar top garsintojai pagal tai, kiek darbo mums jais yra, žinai, dirbti, ar top garsintojai pagal galutinį rezultatą. Gerai, pagal abudu, davai, tada visai įdomu, žinai, nes, pavyzdžiui, 50 Shades of Grey, tai įsivaizduoju, norėčiau girdėti Valinskinės balsą, kažkodėl tai. Jo, bet Valinskinė labai lengva dirbti, ta prasme, Valinskinė yra visiška profė, kur jinai prisėda, va taip skaito ir tu galvoji, čia beveik nieko nereikia daryti, aišku, reikia paskui visą tą išvalyti, žinai, lūpų čepsėjimą, ten visus, nu, visus triukšmus, tai vis tiek to post-production yra daug su audio knygom, bet kas yra faina, žinai, kad jinai nekliūna, jinai skaito, jinai iš karto intonacijas gerai perskaito, jinai mato visą tekstą, o ne tą sakinį, kurį šiuo metu skaito, jinai žino, kaip reikia, žinai, perskaityti taip, kad tau būtų malonu klausyti. Tai jo, Valinskienė, bet šiaip 50 Shades of Grey skaitė Ineta Stasiulytė, kuri beje irgi visai gerai tą įskaitė. Tinka. tikrai, ten tobulai, žinok. Aišku, jos jau nebėra, jau baigės licencija, tos knygos nebėra, tai tie, kas klausot šitos laidos, na, dėja, tik tai YouTube'e yra ištrauka iš tos knygos, galit susirasti, vat, paklausyti, kaip tai būtų skambė. Tai va, bet jeigu kalbėt apie top, tai Rimantas Bagdzevičius yra nebejotinai vienas iš tų balsų, su kuriuo ir labai malonu dirbti, ta prasme, jis irgi labai labai gerai skaito, ir galutinis rezultatas. Ir aišku, kai kam jo balsas yra šiek tiek per lėtas, tai labai gerai, kad yra ta pagreitinimo funkcija ir tu gali, taip sakant, pasileisti. Nu, Bagdzevičių praktiškai dvigubų greičių galima klausyti, bet kita vertus, tai jeigu klausai viengubų, nu, tu jauti tą malonų balsą tembrą ir tai iš tikrųjų labai irgi maloniai nuteikia. Giedrius Arbačiauskas įgarsinęs Altorių šešėlius ir dabar garsinantis Dovido Pancerovo naują knygą Medžiuojant tėvą, tai va irgi yra superinis balsas, kur labai labai malonu. O sustabdysiu trumpai, taip. O autoriai linkia patys garsinti savo knygas? Tas pats, pavyzdžiui, Dovidas Pancerovas, tai visgi matomas veidas, manyk, kad atrodo, balsą turi. Ir jisai įgarsino savo pirmą knygą, kur jisai apie Ukrainos karą kalbėjo. Mm-hmm. Tai ir tikrai puikiai jam tai pavyko, tiesiog šitos naujos knygos jisai nenorėjo garsinti dėl to, kad tai yra grožinė knyga. Ir grožinė knyga jau net nebe taip svarbu, tavarsin jau svarbiau yra būtent, kad aktorius dažniausiai jau jisai atliktų tą įgyvenintų realiai knygą, kur tu klausai. Ir vat, nu, Altorių šešėlį yra geras pavyzdys, kur tu klausai, ir kadangi tai yra grožinė knyga, ir skaityta aktorius, kuris tą knygą, nu, visą širdim pajutęs, tu klausai ir supratai, aš atvirai sakau, aš tą knygą klausiau važiuodamas mašiną ir aš keliose vietose apsiverkiau. Ta prasme, nu, žinai, tu klausai ir ten ir atrodo, ko čia, žinai, nu, tai, apie gamtos ten kažkokius tai vaizdus pasakoja, bet tai taip nuoširdu ir taip įskaityta, kad, nu, tiesiog, žinai, paliečia tave patį, žinai, iki širdies. Tai, bet
pirma Dovido knyga buvo negrožinė, tai buvo jo asmenis pasakojimas, kaip jisai, žinai, buvo fronto linijose ir ką ten veikia. Ir tai va ten jisai jau gali papasakoti savo balsu ir grinai visus išgyvenimus ir taip toliau, ir tai tame yra racijos. Tas pats Pietinė kronikas įskaitęs Rimantas Kmita savo balsu, nors tai yra grožinė knyga, bet vėlgi, nu, ten daug sutapimų, ar ne, pagrindinis veikėjas, Rimantas, autorius Rimantas, tai kaip ir gali, žinai, labai susitapatinti su tuo, ir tai irgi toj knygui labai, labai tiko. Galvoju, kiek dar, nu, čia tikrai tie yra tokių, kurie gali tą daryti, ir tai tinka, tas pats Andrius Tapinas Vilko valandą savo įgarsino pirmąją knygą ir puikiausiai tą padarė. Tai va, ir galim, nežinau, gal grįžti tada jau prie klausimo apie atrankas. Jo, tai vat įdomu, kaip tas balsas atrenkamas. Kaip suprantu, aktoriai tikriausiai vienas geriausių pasirinkimų knygai, nes jie turi jau baigę tą meną ir dirba su tonacijom ir visa kita. Nes paprastas žmogų pasidinus, tai tikrai bus gerokai sudėtingiau jam tą padaryti. Nu jo, su aktoriais yra lengviau šiek tiek dirbti. Na, ta prasme, kad tu aktorių gali, jam pasakai, vat, kaip nori, kad ta knyga būtų atlikta, jie paskaito, tu sakai, jo, va taip, ir aš nežinau, kaip taip įmanoma, bet jie grįžta ir ten kitą dieną, ir jie lygiai tą pačią rolį iš karto eina ir skaito toliau tą knygą, nu, vat, toj rolį. Tai yra kažkas, žinai, tokio neįtikėtino. Bet vienas dalykas, aktoriai nelabai mėgsta skaityti tobulėjimo knygas, atvirai sakau, ta prasme, jiem tikrai nėra faina tą daryti, tai dėl to dažniausiai tokias knygas skaito labiau diktoriai, kurie radijose dirba, jie neturi tokio konflikto su tokiom knygom, tai galiu paminėti, Simas Stankus yra tikrai labai daug knygų pas mus įgars, nes nuostabus balsas jo yra ir labai tinka būtent tokiam žanrui, jisai labai gerai jį įsijaučia, yra taip, Audrius Čeikauskas, irgi įgarsinės ir Napoleono Hilo keletą knygų, Triggeriai yra įgarsinės, nemažai knygų taip pat yra jo balsu ir jisai taip pat va, tinka tam, man atrodo, pažadinkit savie milžinai irgi, Audrius Čeikauskas yra įgarsinta knyga. Tai vat tokie favoritai ir tai yra, nežinau, vat Audrius Čeikauskas yra irgi toks unikalus žmogus, ta prasme, kad jisai yra, jis prisėda ir gali 6 valandas garsinti. Ir aš niekaip negaliu suprasti, aš neįsiai įsėda 3 valandas pagarsina, išeina 5 minutėm pertrauką, įsėda ir vėl toliau garsinti. Nors dauguma žmonių po 2 valandų jau liežuvis nebedirba, jau atsisako, jau ten tu negali žodžio teisingai perskaityti. Bet va, turi talentą ir skaito ir nenusimuša ir irgi va, taip žinai atsiverčia knygą. Ir jisai per 3 sekundės gali pasakyti visus žodžius, kuriuos nežino, kaip kirčiuoti. Nu taip, atsiverčia, tą nežinau ir tą nežinau. Ir tu nesupranti, kaip įmanoma tai periferiškai, žinai, nuskanuoti puslapį per 3 sekundės. Tai. Iš tikrųjų, žmonės net nevertina, kiek be galo sudėtingas darbas, nu sunkus, iš tikrųjų, net ir fiziškai yra va, tas knygų garsinimas. Aš tai, kai tą dariau, tai, o dievulėliau, tausme, tai tikrai yra sunku, o meni, paskaitykit, gerai, vaikams nesukliūdami pasaką, nesukliūdami vaikams perskaityti pasaką. Raiškiai su tonacija ir vat suprasti, kaip tai yra sudėtinga. Ir jaučiant tą knygą, nu, ta prasme, nes tu gali, nu, kaip ir pabandyti perskaityti nesuklysdamas, bet tu turi jausti realiai tą, tam, kad intonuoti teisingai, tu turi skaityti bent jau 1 sakinį į priekį. Ir mes taip ir nesakėm, iš tikrųjų, klausimą Gintaro, kaip atrinkos knygos. Tai supratau, kad aktoriai visai neblogai, bet nenori tam tikrų knygų skaityti. Šitie diktoriai yra gerai ir jie tinka viskam tikriausiai, ar labiau sutobulėjimo. Vis tiek yra kiekviena knyga, ta prasme, tu jauti, kad vat, na, tas balsas netiktų. Ir dabar jau tiek aš, tiek mano kolegė, leidybos vadovė Inga, mes turim tokią, kaip čia, balsų sintezatorių savo galvose. Na, pavyzdžiui, aš galiu knygą savo mintise perskaityti bet kokiu balsu, kuris pas mus yra audioteko. Ir aš atsiverčiu knygą ir skaitau. Ok, paskaitykim, žinai, tenai arba Čiausko balsu. Paskaitykim tenai ir tu skaitai, žinai, nelabai, žinai, skamba. Nu, ok, pasižiūrim tada, kaip skambėtų ten, tarkim, Jono Nainio balsu. Paskaitai, o, nu, neblogai, bet gal biški, žinai, pabandom dar kažkokį. Ir tai persiskaitai. Ir dažnai tu iškart jau žinai, kokiu balsu norėsi, kad ta knyga būtų įskaityta, ir tada jau mes tą žmogų pasikviečiam, jisai paskaito, pamatai, kad taip ir skambėjo, kaip tavo galvoje skambėjo, viskas ok. Bet būna tokio atveju, kur
na, sunku atrasti balsą, tvarsinė, tu pabandai vieną, kitą, trečią savo galvoje, na, kažkas netinka. Nu gerai, tada darom castingą, pasikviečiam dažniausiai iki 5 aktorių arba atlikėjų, jie visi paskaito tą pačią ištrauką ir, nu, tada jau mes bandom visi klausyti ir ieško, taip sakant, sutarimo, kuriuo balsu geriausiai skamba. Bet tikrai, tikrai yra tokių knygų, nežinau, atsimenu, tikslas buvo, šito Goldrato tikslas knyga, kurią irgi labai sunkiai sekėsi rasti balsą, bet kai atradom, ten Paulius Čižinauskas tą knygą skaitė ir tikrai, va, o, geras, tada nu, atrandi ir spanti, kad idealiai tinka tai knygai šitas balsas. Nu ir aišku, yra tas, kad vėlgi klausimas, ar vyras ar moteris turėtų skaityti ir čia pas mus tokia labai bendra taisyklė yra, kad jeigu autorė yra moteris, ir tai yra negrožinė knyga, tai tada moteris skaito, jeigu autorius vyras ir negrožinė knyga, tai skaito vyras, jeigu tai yra grožinė knyga, tada jau žiūrim, kas yra tas menamas pasakotojas, žinai, ar jis yra mergaitė, ar moteris, ar vyras, ir pagal tai atsirenkam, kokiu balsu jau turėtų skambėti. Ok. Bene, va tokie paskutiniai klausimai. Kokie planai su audioteka? Ar būti ta platforma, kuri tik audio knygas, kaip čia pasakyti, pardavinėja, ar plėsti podcastus, nežinau, kažkokius tai kursus, mokymus ir panašiai, gal, ar turi kažkokį planų šito vietą, ar tiesiog didinti pačių knygų kiekį, toks planas? Jo, didžiausias planas yra didinti knygų kiekį, galbūt mes kažkiek pradėsim nešinėti savo turinio, tai yra pradėsim turėti kažkokius autorius, kurie rašys knygas, galbūt tik audio formatui. Tai tikrai neatmetu tokios galimybės. Jau keletą bandymų mes tokių turim, kol kas su, labiau su na, šortų formatu, tai yra kur trumpos knygelės, bet aš, na, tie patys Audible, jie turi Audible Originals, ir aš manau, kad mes ten irgi turėsim, na, kaip turėsim, tiesiog norėsim ten judėti, ir tai atsiras, bet mes tikrai dar kol kas labai stipriai atsiliekam su pasirinkimu knygų, tai planas yra, kad visų pirma, tos audio knygos, kurios išeina į rinką, atsirastų, tiksliau, knygos, kurios ateina į rinką, atsirastų kuo anksčiau audiotekoje. Mano noras yra netgi, kad atsirastų tuo pat metu ir audio knyga, ir popierinė. Aš manau, kad su kai kuriom knygom mes vis dažniau tą padarysim ir jau turim tokių vat bandymų, kaip ir pavyzdys dabar. Jurga Šeduikytė garsina savo knygą ir greičiausiai ji išeis kartu ir popierinė, ir audio knygą. Bet didžiausias fokusas taip yra didinti pasirinkimą knygų. Ypatingai grožinių knygų didinti pasirinkimą, kad bent jau mes klasiką visą turėtumėm knygas, kurios yra tikrai daugumą žinomas, bet tikrai ne visų perskaitytos, nes ir mokyklai nelabai norėjosi tų knygų skaityti. Ir dabar, na nežinau, tas pats Aleksandro štokių Diuma ten ar trys muškietininkai arba grafas Montekristas, na, yra tokios knygos, kur, nežinau, man yra tokį gilų pėtsaką palikusios, bet jų nėra dar, audioteko yra, atvamu, bet reikia žiūrėti. Žinai, apie ką pagalvojau, apie Harry Potterį, pavyzdžiui? Vienareikšmiškai, taip, tai yra, aš manau, kad jeigu mes ne kitais metais turėsim Harry Potterį, tai turėsim dar kitais. Dabar, prasme, tai yra labai brangi licencija, galiu pasakyti iš karto, ten yra 10 000 eurų, kad įsigyti licenciją to knygom, bet. Na, bet aš tikiuosi, kad nugavai. Žiedų valdovą. Taip pat. Tas pats yra licencijos. Žiedų valdovas tikrai ir Haris Poteris, ir Bado žaidynės. Net nebėjo, kad šitas knygas mes turėsim. Nu, džiugu girdėti, kad tokie planai ir tokios knygos, nes aš, kaip žinia, irgi esu audio knygų fanas, aš net fizinių knygų tiek neperskaitau, kiek audio suklausau, man labai skanu ir nu, tiesiog nuostabu klausyti yra kažkas to, kažkas nerealaus. Tai vienas didžiausių audio knygų fanų, kurios aš pažįstu, iš tikrųjų esi, tai man taip džiugu, tu visą laiką apie jas kalbi ir visiems skelbi tą audio knygų žinę, tai labai labai ačiū tau. Na, tai super. Tai dar viena žinia paskutinė, tai kaip įmečiau linką, pasimkit 5 kreditus pas Saurimo audiotekoj, pasimkit 5 geras knygas, suklausykitės per šventes, per karantiną, nes nu, tikrai geras metas audio knygas klausyti, kažką veikiant, sportuojant ar kas tai bebūtų. Tai, Aurimai, apie tą pasiūlymą, kurį tu idėjai, aš tiesiog noriu pasakyti tiem žiūrovam vieną svarbų dalyką, kad pasinaudojus to pasiūlymu, jūs neturit skubėti iškeisti tuos kreditus, kuriuos gaunat į kažkokias audio knygas. Realiai tai yra labai patogus dalykas, nes jūs tiesiog gaunat kreditus ir tada turit pusę metų, per kuriuos galite išsirinkti bet kurias audio knygas. Ar iš jau esamų, ar iš dar tų, kurios pasirodys per tuos 6 mėnesius. Tai
tiesiog labai labai faina, kad tu neturi iš karto išsirinkti tų knygų, įkrenta kreditai ir tu paskui žiūri, o geras, pasirodė nauja audio knyga, aš jos noriu, spaudi panaudot kreditą ir viskas, ta knyga per kelias sekundės atsiranda jau jūsų audioteka lentynai. Tai super, man atrodo, kad audioteko knygos vienas dalykas yra tikrai atitinkančios kainą ar netgi pigesnės negu užsienyje, tai tas labai džiugina, kad galim turėti prieinama tą kainą, įgarsinimo kokybė yra superinė, tai ačiū tau, kad iš viso tą atvedi, nes aš tikrai fansas ir man audio knygos yra kažkas tokio ir labai norėčiau, kad daugiau žmonių tą darytų ir klausytų jas. Tai palinkėsiu tau didelio augimo, kad po 100% taip ir varytumėt kiekvienais metais. Ačiū labai šiltai. Nes tai keičia gyvenimus, man, kad tavo gyvenimą pakeitė, mano gyvenimą pakeitė audio knygos ir aš manau, kad dar gali pakeisti krūvo žmonių gyvenimus. Tai gero augimo ir tiems, kas žiūrėjot, gerų pokyčių ir klausykit audio knygas. Tai dar ačiū tau ir viso. Ačiū visiems žiūrovams ir ačiū tau. Kiek.